Kaip suinstaliuoti operacinę sistemą Debian Linux? Užsikrovę iš instaliacinio DVD disko, spaudžiu mygtuką Install. Ir palaukim, kol sistema užkraus degimo parinktis. Taip, degimui galima pasirinkti kalbą. Yra ir lietuvių kalba. Bet turbūt geriausia naudoti anglų kalbą, kaip įprasta serveriams anglų kalbą. Spaudžiam Enter. Turim pasirinkti regioną arba šalį. Spaudžiam Other, pasirinkam Europe ir Europoje. Spaudžiu mygtuką Enter. Klaviatūros išdėstymas. Renkamės American English klaviatūros išdėstymą. Taip, palaukim, kol sistema aptiks visą reikiamą įrangą. Sistema užkrauna visus reikalingus komponentus operacinės sistemos degimui. Taip. Patikrina ryšį su tinklu, nes daugumo paketų degimo metu bus parsiųsta iš interneto ir atnaujinta degimo metu. Todėl reikalingas internetas. Sistema iš DHCP serverio gavo IP adresą ir dabar yra pasiruošus dirbti tinkle. Reikia pasirinkti vardą, kompiuterio vardą, koks jis bus tinkle. Postname, rašom. Tarkim studentai, studentas. Toks bus kompiuterio vardas. Spaudžiam continue. Čia nurodom domeną, jeigu mes esam prijungti prie darbo grupės domeno kokio tai, tai reikėtų įrašyti jo pavadinimą. Dabar domeno mes neturime, mes nepriklausome jokiam domenui. Spaudžiam continue. Tai dabar reikia sukurti particijas. Particijos kuriamos standartinių įrankių, kuris yra integruotas į degimo vedlį operacinės sistemos. Kadangi mes naudosim vieną kietą diską ir vieną operacinę sistemą kompiuterį, tada renkamės Use Entire Disk. Jeigu keletą operacinių sistemų kompiuterį, reikėtų jį dalinti naudojant redaktorių. Taip, Use Entire Disk. Matom, kokia yra koks yra kietas diskas, kokia jo talpa. Galima Linux operacinės sistemose svarbius katalogus, kaip Home, User, Var ir Temp, padaryti į atskiras particijas. Čia jau reikėtų tiem vartotojams naudoti tą galimybę, kurie truputėlį yra daugiau įgūdę, kad nepasimestų tarp failų sistemų. Mes naudosim, kad viskas bus viename. Patikrinam parinktis, operacinė sistema automatiškai sukurs swap particiją ir spaudžiam finish partitioning and write changes to disk.
Ir patvirtinam jas. Kad viskas gerai su mūsų parinktimis. Dabar vyksta particijų formatavimas ir rengimas operaciniai sistemai diegti. Linuxai naudoja X3 failų sistemą. Ir dabar prasideda operacinės sistemos instaliavimas. Degimas. Pagrindinės sistemos degimas eina į pabaigą. Taip, dabar reikia parinkti ir įvesti superadministratoriaus root slaptažodį. Skirtingai nuo Unix operacinės sistemos, simboliai žvaigždutės yra vaizduojami, renkant slaptažodį. Spaudžiam continue ir pakartojam tą patį superadministratoriaus root slaptažodį. Spaudžiam continue. Kadangi naujausios operacinės sistemos Linux distribucijos operacinės sistemos vartotojos root yra atjungtas nuo galimybės prisijungti per grafinę sąsają, todėl reikia sukurti vartotoją, kuris bus turės administratoriaus galimybės ir tam tikrus administravimo veiksmus galės atlikti, o rimtesniem administravimo veiksmam reikės naudoti terminalą ir ten prisijungti kaip vartotojų jas root. Taigi dabar sukurkim vartotoją. Vartotojas tegu bus irgi studentas, kuris bus kaip administratorius tos sistemos. Jo vardas, tegu būna prisijungimo vardas toksai pat studentas ir jo slaptažodis. Įvedamas ir pakartojamas. Jeigu mes norim prijungti dar vieną DVD arba CD diską, kuriame bus programos ar kita reikalinga degimo informacija, spausmėm jas dabar, tiesiog mes viską, ką reikalinga, jau susidegėm ir spaužiam now. Galima pasirinkti tinkle arba internete esančią programų saugyklą, bet dabar mes ir jos nesirinkim. Operacinė sistema parsiunčia reikalingas programas tiesiai iš interneto, iš kūrėjų puslapių, pačias naujausias versijas su pačiais naujausiais atnaujinimais. Galima pasirinkti ar dalyvauti paketo atnaujinimo judėjime, mes nedalyvausim.
Diegimo metu galima parinkti servisus, kurie bus įdiegti kartu su operacinė sistema. Jeigu reikia grafinės aplinkos, būtinai reikia pažymėti desktop environment. Jeigu šita operacinė sistema bus naudojama kaip web serveris, reikia pažymėti web server. Jeigu DNS serveris, pažymėti DNS server. Failų serveris, tai bus suinstaliuotas Samba. Jeigu reikalingos duomenų bazės, SQL, reikia irgi pažymėti. Taigi sužymim tas, kas mums reikalinga, ir spaudžiam continue. Dabar diegimo vedlys iš interneto parsiųs visus reikalingus paketus pasirinktoms programoms, pasirinktiems serveriams įdiegti. Taip, visi failai parsisti. Kadangi pasirinkom Samba failų serverį, kad būtų įdiegtas ir šitas kompiuteris būtų failų serveris, reikia nurodyti darbo grupės pavadinimą. Tarkim C401. Spaudžiam continue. Samba daugiau konfigūravimo diegimo metu netliksim. Spaudžiam no. Tęsiamas diegimas. Operacinės sistemos diegimas baigtas, dabar operacinė sistema sukonfigūruos įrankį, kuris leis pasirinkti operacinės sistemas įkrovos metu. Kadangi dabar naudosim vieną operacinę sistemą, tai jis nėra taip aktualus, o jeigu naudotumėm vienam kompiuterį keletą operacinių sistemų, tai šitas paleidimo pasirinkimo įrankis būtų reikalingas. Taigi mes galim grub bootloaderį instaliuoti arba neinstaliuoti. Na, sakykim, suinstaliuokim, kad pamatytumėm, kaip tai atrodytų. Diegimas baigtas. Atjungiam kompaktinį diską arba DVD diską, iš kurio instaliavom operacinę sistemą ir spaudžiam mygtuką continue ir kompiuteris persikels.